mūsų mums negadino nuotaikos, tik biškelį plaukus. Labas, draugai! Šiandien mes esame Bike X Dream festivalį, tai antras festivalis šią vasarą mūsų sąskaitoje. Ir šiandien norėsim jums parodyti, kaip praeina Bike X Dream festivalis. Pasistengsim perduoti visą tą atmosferą linksmą arba nelabai linksmą. Pažiūrėsim ir įvertinsim, nes mes čia esam pirmą kartą, tai žinom, kad bus koncertai, rungtis ir visokios kitokios linksmybės. Tūsas iki ryto! Jau chebras daug susirinko, bet mes pradėsim nuo pat pradžių. Jeigu tau patiks šis vaibas, atmosfera ir visa kita, nepamirš gale video paspausti laiką ir parašyti komentarą, o dar geriau, jeigu bus subscribe'as. O jeigu dar nori mus palaikyti, nepamiršk užeiti į mūsų Contribee ir ten gali mus palaikyti. O dar yra ir YouTube'o palaikymas, ir Revoliuto, tai būsim dėkingi. Na ką, įvažiuojam į teritoriją, dabar ieškosim savo pastatyti, kur palapinė. Einam pračekinti, kur sceną ir įtariu, kad reikėtų statyti palatkę toliau nuo scenos. Tik pradėjo rinkti žmonės, vajoja jau, aš nepamačiau. Žiūrėk čia sceną, apsisuksi čia, apsisukam. Pasiūlė mums truputį toliau pastatyti palapinę nuo scenos, tai važiuojam pračekinti ten vietelę. Bet žiauriai didelė teritorija. Tu pažiūrėk, kiek čia vietos, kur nori gali statyti. Ir čia dar scenas, čia ir pirtelė, ir upelis yra pasimaudyt, ir kubilas. Nu davai, va čia va statom, va čia. Karolina siūlo va tiesiog va stadionę pastatyti. Tai mes nusprendėm pasistatyti palapinę futbolo lauke. Čia kol kas tuščia, žmonių visiškai nėra, nestovi nei viena palapinė, bet nuo 5 valandų jau rinksis didžioji masė, tai aš manau, kad čia bus pilna jų. Mes tokie pirmieji ir dar mes gavom iš organizatorių tokį 1 eurą. Tai galima jį išleisti kioskelį lygus 1 eurui arba pasilikti kaip atsiminimą. Tai galvojam, kad pasiliksim. Parašyta dafiga pinigų. Dafiga pinigų. Aš 100% paliksim. Taip, taip. Žiūrėk, kaip kietai sugalvoja. Ką ten tas euras reiškia dabar mūsų pinigais? Bike X Dream pinigai. Jau stovi pas mus palapinė ir mūsų drambliukai yra paruošti. 1 valandą išvažiuoti iki klubhauso, kur vyks ryčio treniruotė ir kažkokios varžybos ar pasirodymai motociklininkui. Tai važiuosim, pažiūrėsim, o kol kas mes lekiam pažiūrėti, kas ten per beach fiestą. Čia yra 2 scenos, viena iš kurių yra rytinė. Čia kas atvažiuoja 5-dienį pasitūsina ir šeštadienio rytą varo prie upės, atsipūsti, pasiklausyti beach party muzikytės, atsigerto liuko. O jau vakare bus 2 scena, kur bus koncertas, poliarizuoti stiklai. Jo. Taip, dar kažkokios rungtis ir viskas jau vyks pagrindiniai erdvėje, čia tokia atskiresnė. Čia faina, yra kubiliukas, yra pirtelė, ten yra palapinė, kur žaidžia beer pongą. Žiauri linksmai, ir čia toks ne upelis, o labiau prūdelis panašesnis. Negaliu patikėti, kur mes esam, iš kur tokios kainos, to ne, Mariau? Matei kažkada alų. Pirmas kartas. Pestė. O čia žiūrėkit beer pongą. Va, kaip mūsų palapinė atrodo iš toli, viena tokia stovi. Ir mes dabar einam prie pagrindinės scenos, pažiūrėsim, kas ten vyksta. Atrodo, kol kas ten nieko nevyksta. Jau matosi, kad po truputį žmonės renkasi, žymiai daugiau palapinių nei kai atvažiavom. Ir žinokit, visi klubai jau pasistato savo vėliavėlės, dar kažką, įsikūrė savo palapinės ar savo palapinių net miestelius. Mes ten tokie dviesi. Savo klubas. Savo klubas, pas mus 2-5 klubas. Važiuokit, kiek čia palapinių. Mes tai čia nenorėjom statyti, nes čia bus labai garsiai muzika. Ne tik naktį, žinai, ten jie vien pagasvoj, ten reikia, kieno garsiau jie dirba. Čia va mocai iš Latvijos atvažiavę, tai ne tik Lietuvos, o Estijos, man atrodo, irgi. O, mes žiūrėk, tai ryterio lipduką turim. Čia yra dar pramoga, galima pasidaryti nuotrauką už 2 eurikus. Važiūrėkit, ten blykstė. Ir va čia va stovi, fotkinasi prie
Байк Экстрим. Čia dar turim gražiausių motociklų rinkimus. Čia karieta pirma didelė. Karieta. Nu taip, karieta. Kas čia, Harlėjus? O čia? Irgi. Čia visi Harlėjai. Va, man va tokie va, neblogi. Va šitie va. Šitie gražesnė, tokie retro gal labiau, ne? O čia artėjom prie mano nemėgstamiausių motociklų. Sorry, Hebra, bet nežinau kodėl, bet man jie tikrai nepatinka. Va tokie va gražesni. Jo, jo, čia nėra kalbų, šitie tai faini, bet va šitie, va, kur yra tas priekis toks didelis, nu ne mano skonio. Žiūrėkit, septintukas, mano skaičius ir šitas motos jau visai gražus. Čia tokie pedalai, pačios, pažiūrėk, čia kad galinė jungti jai šitą va. Žemesnė pavara. Nu, oi, galinė. Būtų gerai, kad motose būtų galinė pavara. Išstumti iš parkavimo. Prabalsuosim už gražiausią motociklą. Atlieka motociklininkų pareigas. Taip. Tai aš balsuosiu už septintą. Gražiausias motociklis. O Mariau, tu už kelintą? Irgi už septintą. Irgi? Jo, gražus motociklis. Motociklininko pareiga atlikta. Dar bus, man atrodo, retro ar tų senovinių kažkas turėtų būti, gal tu ir rasim. Man ten įdomiau bus, jeigu retro. Karolina žadėjo, kad bus retro motociklų paroda, tai va turim ir retro motociklų parodą. Žiūrėk, va ten jau įdomu. Su liulke. Bet tuščia, nėra motociklų, nejaugi nieks neatvažiuos. Čia yra šalmas su virintoje. Jo, ten kur... Kol kas retro motociklų negausiai. Negausiai, mes gal dar labai anksti, žinot, dabar tik tais 11 valanda. Kol kas mums dar su Marium reikės vairuoti, tai mes su kavutė, cheers. Už atvykimą. Už atvykimą, taip. Man būtų ir šauktų. O čia mes turime šone daug visokių parduotuvių. Daug, nedaug. 4-5 parduotuvytės, kur yra maikutės. O, Mariu, tu norėjai tatuškę padaryt, ką? Davai, padarom. Davai, ką šaunam. Iksu? Mes dabar keičiam lokaciją ir keliaujam iki Iron X MC Clubhouse klubo ir ten bus... Moto Gym pasirodymas, stanteriai bus, jeigu neklystu. Tada iš tenais visa kolona lėks čia ir jau prasidės tikras tūsas. Ir galima bus normaliai atsipalaiduoti nekavytės gerai. Taip, ir žinokit, čia taip karšta, kad aš dabar nusiėmiau sijoną, užsidėjau džinsus ir jie limpa ir dar reikia tos striukės. Marius, tu sakė, varysiu šortais. Aš su šortais varysiu, bet striukė užsidėsiu, bet su šortai bus. Čia nedaug, 16 kilų. Pusvalandukas rašo kažkodėl. Tai žinai, mašinam pusvalandukas, ne motociklas. Mes jau žinokit skubam, nes ten kažkas prasidėjo ir lekiam žiūrėt. Kažką praleidom. Kažką praleidom. Ten girdėjau, kad bus kažkokia gyvatėlė. Gyvatėlė? Gyvatėlė. Karolina nuėjo kažkur dalyvauti. Distancija nesivaikinti. Mes nepristatėm, kas čia toks, tai čia Moto Gym yra įkūrėjas, Rytis ir parodė labai smagų tokį vieną... Triuką netgi galima sakyti, užsidėjo maišą, per kurį sunku kvepuoti ir nieko visiškai nesimato, nes aš su tokiu bėgau ir jis pravarė gyvatėlę į vieną pusę, apsisuko ir grįžo tą pačią gyvatėlę. Ir nei vieno okoliuko nenumušė. Žiauriai maladėt.
Dabar bandysiu užrištom akim ir nenutrenkti ten staliukų vyrų. Smagu, kad jūsų vis daugiau ateina prie mūsų susipažint, paplepėt, pabendraut, nu, žodžiau, ir fainai. Taip ir gaunat būtinai nuo mūsų lipdukus. Ir visi keliai veda ten pat. Į festivalį. Taip, į visokį sumoto renginį. Nuo festivalio iki festivalio mes čia. Ir čia visai toks neblogas bariukas, šiaip labai taip atmosferiškai padarytas. Ir noriu pasakyti, kad reikėtų atvažiuoti čia alaus išgerti. Jau po truputį ruošiasi koloną visą, stoja jau. Man atrodo, važiuosim paskutinį, žinai. Aš sakau, Karolinai mūsų pareigoja uždaryti koloną, žinok, paskutiniai važiuojam, beveik paskutiniai. Galim pasakyti, kad tikrai nemaža kolona susirinko. Daug, labai, kaip Vilniaus atidarymas. Kai būna va, kažkoks renginys su motociklais, tai visa miestų šventė būna, visi mojoja, visi linksmi būna. Labai smagu. Vaikams kiek džiaugsmo, tai įsivaizduoji? Nu, nebent man vaikystėje tai buvo labai daug džiaugsmo. Jėga uždarė eismą. O, su kaleskė kaip varo gerai čia. Na, mes jau artėjom prie pačio festo, ten visi taip susigrūdė. Dabar galima sakyti, kad pradžia festivalio, jau įvažiuoju, Karolina jau persirengus, galiu pavėžėti, jeigu nori. Net dūmelį paleido čia tokį, labai smagiai čia padarė jo, tikrai. Reikia važiuoti prie palapinės, o mūsų palapinė tenai stovi. Greičiau noriu nuimti striukę, labai karšta, aš visas šlapęs. Mes vieni ar ne, ar dar kažkas prisijungi? Ne, viena palapinė stovi. Įtariu, kad šalia mūsų nieks ir nepastatys. Man atrodo, veža retro motociklų papildymą. Žodžiu, ėjau pas Marių, bet nepavyko normaliai nueiti. Tai sustabdė mane hebra ir aš jau su šampaniuku. Tai jūsų Marius baisiai nesupyks. Pašaudė net su ugnėle. Atidaro miesto pradžią. Hebra, jau antra valanda ir čia pilna aikštelė emocijų. Mes dar iki scenos neatėjom, bet jau tiek judau. Žiūrėkit. Dar palapinį nepasistatė, tai čia įsivaizduoju, kad bus toks palapinių miestelis didžiausias. Bet Mariu, ar pastebėjai, kad mūsų palapinė tai viena ir stovi? Taip, aš sakiau, jie tokia mano važiuoja, žiūri, viena stovi. Niekas. Mes ramiai mėgosim. Tinkam pažįstamus veidus, žiauriai smagu. Einam pažiūrėti retro motociklų parodą. Jau matau, kad pasipildė motociklų. Ir tikrai nemažai. Labai neblogai atrodo. Jūs pažiūrėkit, va, kiek motociklų.
Aš tau galiu pasakyti, kad retro motociklų papildymas visai neblogas. Tai gal pažiūrėk, reikia išrinkti ką balsuoti? Taip, taip, pažiūrėk, kokie neblogi. Va. Чайнику стоит? Не чайник, а арбатинукас, мне кто-то покомментировал. Так, так. А это, может, шалмас? Эй, ты че шалмас, жрек. Герас, а не? Шалмас. Užsidėčiau, знаешь? Жрек, бамсас. Tai už бамсюка galima ir prabalsuot. Labai smagiai, жрек, koks papildymas. Жрек, kiek ten motociklų. Du, o, ten koks mažiukas, einam tą pažiūrėsim. Toks auksinis iš tolo atrodo ir labai žemas. Čia, žinok, nerėtas atrodo. Ir užpakalį. Čia nerėtas. 11 metų. Ai. 11, bet atrodo kaip po karo. Da, kuvaldo viskas. Žmonės sujavom, ten sujavo perdarytą, irgi burnautą paleido. O žinot, kaip vieni paperka balsus? Žiūrėkit, yra toksai žalias, juod, oi, žalias motociklas su liulka ir ten yra kriaušės. Tai tipo specialiai padėta vaišinkitės ir balsuokit už šitą motą. Nebūt ne. Taip, taip, taip. Nu, pasakė tikrai ne. O, žiūrėk, koks žiūrėk. Labai geras. O čia, žiūrėk, bėgiai. Bėgiai? O tai su kuo jungsi? Su ranka. Su kokia ranka? Su ranka, va, taigi sankaba čia su dešinė, o su, kaip tik gazą atleidi ir tada gali bėgį perjungti. Nu, normaliai. Čia viskas, nu taip, logiškai, supranti, kai tu perjunginiai bėgius, tau gazą reikia atleidinėti, tai tu atleidi, perjungi, va čia va. Bet šiaip jo, gražus visai, tvarkingai atrodo. Žinai, kelintų metų, 36 metų. Galiu pagirti, nes labai gražiai padekoruota scena. Nes iš vieno šono ir iš kito šono stovi mocai. Iš vieno Harlėjus ir iš kito, man atrodo, Harlėjus, jo? Tikrai, taip, taip, labai fainiai padarė. Šaunuolį, tikrai, čia taip respektas. Ir žinokit, pradeda keli lašai lašėti, tai mes kryžiuojam pirštus, kad nebūtų nieko. Kad tik pagasnės bus ir viskas. Nes tai eisim dėtis moto aprangas, kad dėtus išeitų kaip visą laiką. Marius eina pamėginti Iron X dviratį. Nu, kaip jausmas? Nenukrysiu. Su čioperiu važiuok. Nu? Palauk, ką čia išsitikėjau. Žinok, lietai važiuoji, kad aš sugebu eiti. Sakau. Viskas. Pradėjo lyt lietus, o čia žiūrėkit, hebra užsiklyjavo sėdynės, kad nesušlaptų, kad galėtų grįžti namo sausai paskui. Mes palikom šalmus ant mocų, tai dabar bėgam, nes pradėjo lyti ir mesim į palapinę. Ir eisim ieškoti stogelę kur nors, laisvos vietos, atsisėsim, sėdėsim ir bendrausim su baikeriais. Aš jau žinau, pas ką ten galima nueiti.
Žinokit, aš klydau. Mūsų palapinė stovi vienintelė futbolo lauke. Nieko nėra. Tai žinok, kaipas, mes ryte bent jau pamėgosim. Kaipas. Pavydėkit mums. Dabar einam pažiūrėti drambliuko italų gamybos. Čia dar tris dienas tik tai turi. Moto taisimo pamokas ateina į eterį. Žiūrėkit, kokie geri marškinėliai. Aš neknarkiu, aš sapnuoju, kai motociklą važiuoju, koks geras. Mes vis dar po stegelių, lietutis nenustoja, grupės dar repetuoja, tai kol kas veiksmas va čia va vyksta. Nuotaikos geras, visi šurmuliukas toks smagus labai. Ir norim Lietuvą iš čia pašalinti, tai vardant švento motociklo, benzino, dizelio ir geležinės sankabos, dink lietutį. Tai žinokit, palapinių miestelis tikrai padidėjo. Daug palapinių pasistatė ir motociklistai vis atvažiuoja ir atvažiuoja. Šiauriai daug čia tiek skirtingų klubų, tiek ne klubų, tiek visokių žmonių. Taip, taip. Ir visi svarbiausia, man tas patinka, kad jie visi linksmi, draugiški, tokie šiaip labai faini. Turbūt 15% ne. Nori pasakyti, ne? Nu gal jie dar kol kas... Neišgėrė alaus. Ką tik atvažiavė, žinai, po ilgos kelionės. Nu gal, gal. Bet labai faini čia. Nu ką, ato tarpu, aironiksai, kaip į kiekvienais metais, šiandien jums pasiūlės gausybę žaidimų žaidimukų, už ką jūs galėsite gauti neįtikėtinį rimtų prizų. Ir pirmasis, jau beveik paruoštas, ne, yra kėglių žaidimas. Atsisukite ten į kairę pusę. Taisyklių jums turbūt aiškinti nereikia, jūs viską supratote. Ridenat, riepų. Ir iš karto numušite savo butelkų. Taip, pirmas bandymas, šiš. Ridenk riepų, nu tu šimėsi rimtai, ne? Nedamėsi, broli, nedamėsi. Savisk! Aišku, ridenk. Nu gali ir mesti, jeigu nori, bet žiūrėti. Metant, aš abejojau. Vainas, savo, taip. Aš pasakiau, tu padarėjai ir šišis gavosi vis tiek. Ne. O, vyrai, kankis! Ir nėra, bet beveik, beveik. Nu tai aišku, pažiūrėkit, kiek pavežėjų. Opa, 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 opa! Jūs laimėjo tepalą buteliuką. Taip, ir dar viena. Nepatyrusi mergina, bet matosi stovykai rimtai. Taip, jūs žiūrėkite. Nenufilmavom, bet laimėjo. Aiktų savo, pasižiūrėkit. Greitai visą nusivilkit rimtus batus, iššokit į flip-flops. Vada, žiūrėkit, kaip flip-flopsai pardo laimėjo. Kur tu batus? Kaliu, užkirkit. Im čia irgi tavo užkabinu, gerai? Trys, du, vienas. Stūvom, stūvom ratą. Stipriai stūvom. Jo, labai gerai, pažiūrėkite. Matai, su mano pagalba, jūs laimite. Nė vieną grupę nėra. Kuo didesnė žala, kuo didesnis laimėjimas. Vėliau kilopą ir čia bravo plovimai. Visi už tave tikite, visi. Kas tai? Kas tai? Kas tai? Palik ir mums tavo. Opa, išlėta, bet labai užtikrintai ir nėra. Sakau, kad paklydą reikėjo, ne, iš karto būtume dėjus. Pataikysi, nu, ir 3.29, ja! Vieną? Vieną, tai vieną? Tai vieną? A, vieną savo. Nu gerai, nu kas tam? Tiek vieną laimėjau. Su savimi ir tam pasitraukti šiek tiek. Aš tiek bus, Mariau, dabar. Nežinau. Matau, kad policininkų mašina yra. Ir ją daužys dabar. Matyt, jo daužys. Ir jeigu galima, bičiuliai nuvažiuoja mašiną su kitų gerais kibirėliais ant stovą. Nu, prie ko čia dabar tas pykis? Gal ten, pavyzdžiui, sėti žmogus, ar ne? Jis irgi šeimą turi, jo? Nu, jūs pasiruošę? Vienas lovas! Pikts, pikts, ane? Ką čia turite? Kas čia yra? It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small
geležiniai pirštai. Atvažiuoja į patį patį aikštelės vidurį. Kiek galima aukščiau pakels į aukštyn, a visi pasitraukia truputėlį dar bent žingsnį atgal. Mas, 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 mo, okei, okei, gerai, gerai. Enough, enough, sako. Taip, sako, vyra, vyra, vyra. Vyra, vyra. Taigi, kas norėtų nusispausti? Va, žiūrėkit, turim vienas jau 10 eurų siūlo. Kas daugiau? Laisvės 20 turi, kas dar? 20 eurų viens. 50 eurų, 50 eurų panelė viens. 100, tai jūs abudu tarpusavį susitarkit, jinai 50 davė, to iš savo kišenės toli. 100 eurų, gerai, 100 eurų viens. 100 eurų, kiek? 110, okei, 110 eurų viens. 110 eurų, tu? 110, kas dar, kur, kiek, kas dar, kas? 110. Vaiktų jis ką tik nuleido, neranko ką reikia. Tai gerai, 113. Turim mygtuko paspaudėję, pinigus į priekį. Pinigus į priekį atiduodam, va, žiūrėkit, daryti duodam pinigus. Daryti pinigai 110 eurų. Ir mygtuko paspaudimas įdant nuleisti kazlomobilį tiesiai ant galvų. Jo, nu o mes įsijungiam visas fotografuojančias ir filmuojančias ryšio priemonės. Žiūrim tiesiai, kas lavobėlį pakeilusi virš cainas netgi. Visi plojam plojimais ir sakom, du, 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 a ne, nu, oi, da kol Hebra išsiaiškino, kurį mygtuką, nu, tik tai niekur nevažiuok, niekur nevažiuok, paleidim mygtuką, jo, 3:14, leidžiam, leidžiam. Davai, leidžiam. O, davai, nu. Jūs tik pažiūrėkit, kas čia ką tik įvyko. Čia vyksta apdovanojimai už geležinę šikną ir dalyviai gauna dinamiko. Jie turėjo pravažiuoti 1600 kilometrų. Daug, kai kurie ir daugiau, du su biškiu. Galite ekrane matyti. Laimonas Šatkauskas, 33 valandų. Kelio karaliai, jie yra kantrybė žmonės. Žinokit, panas, aš jau noriu iš naujo ženytis, kas ten važinėja po tas 2000 kilometrų. Dabar gledžiausia motociklo rinkimai, bet mes sėdim palapinį, nes baisiai lygi lietus, bet matom viską per ekraną. Man atrodo, mes žinom iš anksto, kas laimės. Laimės tas... Šragai? Ne, ne, retro tas... Kur karūna yra. Jauna tiesiai į šitą šalmą, jie laimi kybirą alaus. Jūs pristatyti įrankius, kuriuos jūs naudosite šitam žaidime. Tai yra buliaus akis, panardintos tiesiai lietuviškam kokse. Arba palos išvaliota, jinai yra dezinfekuota iš naujo. Gerai, dar kartą, dar vėl nuo lentykės, nuo lentos, ne? Fotelio rūko. Gerai, tęsim toliau. Čipu. Opa! Yes! Vienas taškas, gerai, turi vieną tašką, turi dar bent du bandymus. Svarbu yra pataikymas, svarbu yra paėmimas. Ne, jis pažiūrėkit. Jo, yeah. Visas spaudimas į dugno apačią, ne? Yes. Gerai, antro bandymu. Yeah! Turim, turim, bravo, bravo, bravo. Nusipurto, čipu. Gerai, yra, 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 turim ir... Trečiuoju bandymu nuo trijų taškų linijos įdant laimėtų vėdrą alaus. Pasvalio alaus rungty. Jai! Ir pataikė tiesiai į kaniuką. Nega. Taip, tai Norvis fūra. Įma akį į burną. Suspaudžia spaudimas, pjauna. Jo, Norvis vaikystė prisiminė, kad nelabai pataikė. Gerai. Mes žinom, kur jos turi stovėti, ne? Jos stovi ten, kur pinčiuko galas. Ai, tiksliau, kur pinčiukas stovi. Gerai, pum. Aki, am, niam, niam. Ir ačiū, pum. Ai, gerai. Akis į burną. Ir, tufu. Aš tai žinokit,
bičiūnų. Dabar vyko greitas outfitų keitimas, nes lyja lietus, mes kažką pasiėmėm, kas yra su kapišonais, tokie nykštukai, ir dabar nykštukai eina linksmytis. Noriu pasakyti, kad labai geros buvo rungtys, nežinau, ant kiek pavyko ten perduot, bet žiauri kietai, man tas spjaudimas bulio akies, tai buvo topinis iš viso. Aš norėjau bėgti, bet lyja baisus, lietus Marius sako, tu neįkištum jai būti. Neįkištum, ten toks jis riebaluotas, visas toks didelis, su didelis bulio. Sivem galima. Galina tikrai nepaimtų į burną. Prasėsim pro palapinių miestelius, pasižiūrėsim, kas čia vyksta. Čia emocijų vertinimai. Diskusijų vakarėliai. Lyja lietus, tai šokių pokių kol kas dar nėra. Žiūrėkit, net paslėpė emocijus. Čia cukriniai turbūt patys brangiausia. Ne? Ką? Oi, tipo aš Afrikos nemačius, ne? Na čia tai va, saldus. Nu, jeigu neklystu, tai tik dvi Afrikos yra tokios senos šitam testi. Olė, blė! Olė, stipūkis! Lietus mus negadino nuotaikos, tik biškelį plaukus. Štokit, ir mes einam ieškos linksmybių. Bet žinokit, šį vakarą jinai yra pačių pačiausia. Polarizuoti stiklai. A svarbiausia, ką reikia daryti? Dvi, du dalykai. Svarbiausia yra du dalykai. Du. Svai. Pirmas dalykas. Reikia nesinervuot. Ir antras dalykas, anta, dry. Ne, nu nesvarbu. Dry! A, svai. Svei, svei, nu. Antras dalykas, reikia neniurzgėt. Vis žodžiu, nesinervuot ir neniurzgėt ir viskas bus labai, labai gerai. Ir iš tikrųjų, kuris į tą gyvenimą padaro ir įdomesnį, ir patrodo, ir gyventi linksmiau. Ir kągi, ir mūsų šios dienos užduotis nesugadinti jums šitų linksmybių, tai šaliojame pirmin!
Labas rytas, draugai. Mums už nugaros jau šurmuliukas vyksta, visi ruošiasi namo. Ir festas prabėgo žiauriai kietai. Pasitūsinau kaip reikalas, bent jau aš tai tikrai. Tikiuosi, pavyko perduoti visą tą vaibą ir nesugadino lietus mums nuotaikos ir kadro. Ruošiasi, jau varo namo, tokie žvalus atrodo, nu? Su motociklais su šalmais. Ir taip anksti išvažiuoja, šiaip kai kurie jaučiu nuo 8 pradėjo. Taip, čia ne mes, jau 11 valandą dar tik vaikštam tokie vat nuogiai su plakėm. Jau užsimaudėm vieną kartą. Taip, eisim dar maudytis. Žinokit, aš galiu pasakyti, kad pas mūsų lokacija pati geriausia. Nebent mums ramybė tokia labai faina. Iš ryto nėra to šurmuliukų, mes tik vieni čia. Ten jau visur aplinkui burzgia tie motociklai pausim iš pat ryto. Mes irgi jau beveik susiruošėm. Daiktus dar džiovinam truputį. Šlato viskas. Jau to įrinksim palapinę ir jau turėtume lėkti į Vilnių. Mes persikeliam į pavėsį, nes ant saulės jau ten baisiai karšta tiesiog. Kepikla. Viskas mes jau susiruošėm ir lėksim jau dabar. Laukia mūsų ilgiausia kelionė iki Vilniaus, 150 km. Buvo fainas renginys, mums patiko, mes tikrai užskaitom ir kviečiam jūs dalyvauti kitais metais. Tai ačiū, kad buvot su mumis, mylėkit ir būkite.